Tai pristatau savo naują darbą, naują video. Vadinasi Vienišų namų tyla. Taip, dėmesio, kamera. Stop. Iš tikrųjų pagal save kūriau tą dainą. Iš tikrųjų gyvenime atrodo, kad turi viską aplinkui, tai yra draugus, pažįstamus, santykius, bet kai tu labiausiai jautiesi vienišas arba liūdnas, tiesiog vat, pamatai, kad neturi kam paskambinti, nors atrodo aplinkui pilna žmonių, kuriam tą gali pasitarti, pasigosti, pasiskambinti. Iš tikrųjų, tai kai grįžti namo, užsidarai tas duris, tiesiog norisi kaukti iš baimės, iš liūdėsio, iš to, kad nėra taip šviesų, kaip jautiesi. Pasižiūrim. Kadangi Mantas vis tiek išbandė save ir teatre, ir kine, ir ant scenos, būna įvairiose amplua, tai šis vaidmuojam čia vieni jokai. Pasiklausęs dainą, supratau, kad va, čia turėtų vaidinti Mantas pats ir kad nereikia kažkokio kito žmogaus, jisai gali ir atlikti dainą, būti dainos autoris, to pačiu ir suvaidinti tą personažą. Klipo tematika tokia ir yra iš tikrųjų, kad žmogus grįžęs namo tiesiog mato, kad tie draugai, kuriuos jisai galvojo, kad jie yra visą laiką šalia, pasirodo, tai yra tik iliuzija. Ir jie pasirodo yra netikri, o beveidžiai ir neturintis dvasios. Šitą turi. Stambiakas. Toks kiek gerokas. 9-5. Manto personažas klipe yra liūdnas, vienišas, nelaimingas žmogus. Ir man pasirodė, kad vat, Mantas irgi tas dvi dienas filmavimo, jisai buvo toksai lyg prislėgtas, rimtas toksai šitam vaidmenį ir neišėjo iš jo visai. Gerai, man tai, kai būsi pasiruošęs. Veiksmas. Čia suskošus už gekerį. Turėjom tik tais kelis dublius, kada reikėjo viską nufilmuoti iš pirmo karto. Man tas labiausiai patiko, tu negalėjai suklysti nei akimirkai, nes daiktai, kurie buvo, reiškia, nupirkti su suniokojimui, su daužimui, buvo skirti tik vieną kartą panaudoti. Yra akvariumas, telikas. Ir man tas labai patiko, kad reiškia, ore tu pasirepetuoji ir staiga tu žinai, kad tai yra pirmas ir paskutinis tavo bandymas nufilmuoti šitą dublį. Visas dekoracijas suniokojom iki galo sąžinį. Buvo toks kadras, kai Mantas turėjo apversti stalą. Tai pirmas dublis nebuvo toks efektyvus, stalas nugriuvo ne taip, kaip norėjom. Turėjom dar vieną dublį ir tada jau Mantas kaupėsi ir jisai darė atsispaudimus, kad įgauti tą būseną, kokia buvo reikalinga. Ir kadras pavyko puikiai, sviedė stalą ir viskas gavosi labai gerai. Filmavimai, kaip visada, yra sunkus ir labai sekinantis. Tas laukimas, sakykime, kurį tu praleidai filmavimo aikštelėje, tai labiausiai sekina iš tikrųjų. O visa kita komanda buvo nuostabi, tai aš neturiu net jokių priekaištų savo, kad buvo kažkas sunku ar dar kažką darėm. Gražų darbą stengiamės ir rezultatas yra toksai. Namų tyla.